Krovinio stotelė Turmantas, iš Vilniaus atvykom su to traukinuku. Reiks toliau link Latvijos varyti. Pažiūrėsim, per kur čia geriau. Judu link Latvijos sienos. Pasienio ruožas. Prasideda žvyrkelis. Kiek iš čia pažinties. Buvau sutikęs pasieniečius. Bet netikrino nei dokumentų, nieko, tik tai paklausė, turi dokumentus, tai visu to. Daryk savo tada toliau. Visi pusė Baltarusijos. Tie ir prie Latvijos pasienio. Už čia nieks mane nepasitinka. Duot kelią. Stengiasnėm. O, kaip jis dulkė. Greičiau, geresnį kelią išvažiuoju. Jau atsibodo tas žvyrkelis ir kalniukai. Pagaliau kažką panašaus į geresnį kelią. Reikia tikėtis, kad iki pat Daugpilio bus asfaltas. Vien žvyrkelių praminiau apie 15. Fainas ežeriukas. Tuščia, nei žmonių nėra. Savo neblogą vietelę. Vėl nedaug pravažiavau, šiai palapinę galima būtų pasistatyti per nukvartį.
Можно до завтра вас с палаткой? Можно. Iki Paryžiaus 2314. Reiktų sekantį kelionę varyti iki Paryžiaus. Nu, palyginus tvarkingai. Įdomiai čia vandeniukas taip pat jos bėga. Liudai. Ambačku. Mm-hmm. Good question.